Suomija, dabar rašykis į YouTube'o surčią, Finland. Windows 95, right? Taip, taip. Tuoj, 3, 2, 1. Ar paleidai? Balsavimą pradedam, taip. Nu, o dabar verskime visus balus euroviziniais balais. Ar metas šios balsus paversti euroviziniais balais? Gerai, kiaušinis ar čia įsižiūrėjantis? Ta pati pagalvojau šiaip. Jis apsirengęs kaip tipinis, tipo, toks 80-ųjų nerdas. Ar jis be kelnių? Užsidėkit kelnių, nes čia vaikai žiūri. Ką pagalvos vaikai? Bet šito bičio švarkelis džinsinis. Girl, it's so good. Šitas visas trenčkautas jo. Šiaip, jo. Einu parašyti right up cycle, kad man padarytų. It's so good. Kut, šitas be kelnius, traukit. Bitch. No, God! No, God, please, no! Bet toks, tas džinsinės, kaip šitoks Timberlake'as, toks laivelis. Ai, bet čia kaip įdomiai sugalvota. Kad jie vis tipo, visi kaip ir žinot, kad ten jisai be nieko, tipo, bet vis tipo slepia. Oh, that's funny. Dainos net negirdžiu. Tipo, daina eina, aš net nesuprantu, kad figūra, aš čia per daug susijų koncentravęs buvau. Move your body. Jie per daug ant savo lėkštės turi, atrodo, kad pavargo biškį bičiukas jau. Davai, aukšta nata, bliauk. Aš čia. Aš esu labai pasimetęs. Ar esu dabar tiesiog pradės skraidyt? I swear to God. Stay psych, please stay psych. I'm definitely taking too much. What the fuck? What the fuck? Is this allowed? Is this allowed? It's cheating! It's cheating! What the fuck? Come on, tikrai! But what the fuck? Apie ką čia buvo? Dėlis nepradėtas krist. Aš žiūrėdama šitą pastrodymą pavargau nuo emocijų. Nuo atsidavimo, nuo ištraukimo. Apie ką? Apie viską čia buvo. Va čia tai buvo apie viską. Jeigu Kroatija buvo apie viską, tai čia yra apie... Apie... Aš nežinau. What the fuck? Vaisių duok. Vaisių. Žinok, aš biškai nežinau. Jeigu, pažiūrėjau, reikėtų duoti vaisių, tai man, aš noriu duoti kiaušinį. Kas nėra vaisius. Bet. Turi būti. Spanguolė be apspangai. Lempa, žinok, bet spangulė, žinai, vat spangulė tokia mažytė ir tokia biškė apie kažką. Čia būtų visas jau spangas, jeigu būtų tos vaisius. Aš nežinau. Arbūzą duok. Kuri... Lempa irgi yra biški vaiba. Arbūzo. Nes nelabai mėgstu, tokias asmenį namonį. Kai jam uždėjo tą kažką, tuos šniūrus. Aš jau galvoju, nu tai dabar esi visi sakys, aš dabar esu LA. Nes skrendi taip nedrąsiai. Čia kas nežino, referenco jėkštytės dainą. Skrendi, nedrąsiai, skrendi, aukštį. Bet, ir aš toks, wait a minute, hold on. Zonzui. Wow, what the fuck. Bet tas džinsinis, tas jo, labai gerai. Batai džinsinis, labai patiko. Galimai bus einama karpyti mamos džinsą. Ir darysiu statų tokią kautą. Iš atvaro jisai. Sveiki toje pokalbį, sveiki sėdi džinsinį. Ok, tai mes duodam Suomijai tokį arbūzą. Arbūzą jie gauna. Aš dabar realiai pavargau žiūrėti. Aš net nežinau. Kur toks
Emociškai. Nu, bet gerai. Mm.